Labas vakaras, mėlyjeji. Labas vakaras, mėlyjeji. Taigi, šiandien tema. Kaip atsigauti? Tai yra, kaip atgauti energiją ir jėgas po skirybų kiekvienam zodiako ženklui. Taigi, džiaugiuosi, kad jūs esate ir jeigu galite, parašykite, prašau, ar girdisi, ar matosi. Labai laukiu jūsų. Parašykit, prašau. Sveiki, sveiki, kas prisijungė. Taigi, noriu paprašyti, kad jeigu įmanoma, parašykit, ar girdisi, ar matosi. Pirmieji prisijungia, sveiki, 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 jeigu galite, parašykite, ar girdisi, ar matosi, nes man yra labai svarbu, kad aš nekalbėčiau pati sau ir viena. Ačiū jum, kad jūs jungiatės, ačiū jum. Šiandien įdomi tema, kaip atgauti jėgas ir energiją po skirybų kiekvienam zodiako ženklui. Jeigu kažkam aktualu, būtinai persiųskit. Ačiū Jums labai už pirmuosius laikus, už širdeles. Ačiū Jums labai. Šiandien Vilniuje ūkanota diena ir galvoju, kad nebūtų ūkanos širdyje. Taigi, nusprendžiau žmonėm, kurie yra vieniši, kurie išsiskyrė ką tik ar jau keletą mėnesių. Ir dar tebėra liūdesį pakalbėti, kaipgi atgauti tas jėgas. Tai ačiū pirmiesiam prisijungusiam ir jeigu girdis ir matosi Vilmut, ačiū tau labai, ačiū tau labai, labai labai. Taigi drąsiai pradedu dabar. Avinukam, avino zodiako ženklo atstovam. Pas tuos, pas kuriuos yra saulė stipri, ar ne, daug džiaugsmo, daug pasitikėjimo savimi, tačiau po skirybų šitie žmonės taip pat labai išgyvena. Ką palinkėčiau avinukam? Daugiau aktyvaus sporto, daugiau buvimo prie ugnies ar iš tikrųjų židinio ar laužo, tai yra tiem žmonėm energija grįžta ir jėgos per aktyvumą, per ryštą, per drąsą, per sportą galima, tai moterim šokiai aktyvus iki prakaito, o vyram aktyvus sportas. Didelis distancijos, bėgimai, sporto salė, gali būti važinėjimai dviračių, jau dabar galima tai daryti, kadangi jau oro sąlygos iš tikrųjų mums leidžia. Ir iš tikrųjų daugiau pozityvumo, daugiau aktyvumo, daugiau veiklos ir judėti į priekį. Jautukam. Kuo daugiau skanaus, gero, sveiko maisto. Tiek moterim, tiek vyram. Nepersivalgyti, valgyti iki 6 valandos. Masažai, lepinimasis, vandens procedūros, ar ne, galimos kelionės. Tai be galo jautukus gerai vaduoja kelionės. Taip pat labai jautukam yra gerai pirtis. Pasivaikščiojimas gražioje aplinkoje, pavyzdžiui, dvaruose, parkuose, juos atgaivina, juos sutelkia naujiems gražiems santykiam. Jie atsigauna bendrystė su draugais, su šeima, ten, kur yra jauku, ramu, gera ir saugu. Dviniam. Dviniai yra oro ženklo atstovai. Taigi, dviniam reikėtų daugiau būti ore. Nebijoti nueiti pas psichologą, pas santykių ekspertą ir pasikalbėti apie buvusius santykius. Jiem yra svarbu aiškumas, jiem yra svarbu žinojimas, jiem yra svarbu komunikacija. Taigi, oro ženklo atstovams didelės distancijos, oras,
sportas laukia, pasivaikščiojimai, gali tai būti šiaurietiškos lazdos, gali tai būti važinėjimas dviračiu, taip pat gali būti skridimas oro balionu, jeigu galima skristi šiuo metu. Ar ne, taip pat buvimas gamtoje, darbas su žeme ir ko gero tiek. Eikim prie vėžiukų. Tai jautrioji mūsų pati pačiausia jautrioji vėžė ar vėžiukas. Tai be galo jautru žmonės, jiem atsigauti po santykių širimo, po šeimos širimo yra tikrai nelengva. Todėl vėžiukam vandens procedūros, pirtis, baseinai, džiakuzi, jūra, ežerai. Buvimas prie ežerų, vaikščiamas prie ežerų, vandens stichija padeda juos nuraminti, nurimti, sutelkti save ir atsigauti. Taip pat vėžiukam visai neblogai būtų psichologo terapija, psichoterapeuto terapija. Išsikalbėjimas duoda ne užgniaužimą emocijų, ne užsidarimą, o išsikalbėjimą. Ir aš praktiškai kiekvienam ženklui rekomenduoju nueiti pas santykių ekspertą, pakalbėti apie santykius, išsiaiškinti apie santykius, kas buvo negerai, neužsigriaužti ir nenuryti tuos negatyvius santykius, kas jūs tikrai graužė būnant santykiuose, ar ne? Va, ko gero tai pasakiau ne tik vėžiukam, bet ir visiems, kad kreiptųsi, neužsidarytų ir nebūtų vieni. Vėžiukam, vėžios ženklo atstovam labai padės buvimas šeimoje, išsikalbėjimas su savo buvusia šeima, keliavimas su vaikais, su artimaisiais, broliais, seserimis. Liūtai, liūtai, žavingieji, nepakartojami, mylimi, džiugus liūtai. Šis periodas liūtam tikrai nėra geras periodas Lietuvoje, kadangi trūksta saulės. Liūtai visada linksmi, džiugus. Ir nepakartojami savo žavesiu, savo ekstravagancija, savo gera nuotaika, savo uždegimu. Tačiau įvykus skyrybom liūtam tarsi nukrenta karūna. Ir nukritus tai karūnai ir liūtai jaučiasi gerai? Tikrai ne. Taigi, kaip atsigauti liūtam? Liūtam atsigauti prie židinio, prie ugnies. Kuo daugiau būti prie ugnies, kuo daugiau žaisti stalo tenisą, žaisti lauko tenisą, šokiai. Tai yra liūtai, liūtai. Jiems be galo yra svarbu vaikai. Todėl bendrauti su vaikais, keliauti su vaikais, eiti į koncertus, šokti koncertuose, dažniau būti su vaikais, dalintis su vaikais, galbūt nekalbėti apie santykius, bet būti su vaikais. Vaikai jiem yra didžiulė atspirtis. Tai yra, vaikai tarsi sugeria jų šitą negatyvę energiją. Ne tai, kad negatyvę energiją, ta energija, žinot, po skrybų kiekvieno žmogaus nėra labai pozityvi. Bet su vaikais energija jų atsigauna, nes jiem vaikai yra visas pasaulis. Visas pasaulis liūtam yra vaikai. Netgi tėvai vieniši ryštasi auginti vieni tris vaikus. Tėvai apie vyrišką pradą šneku. Tai yra be galo svarbu jiems vaikai. Taigi, mėlėjai, būkite, dalinkitės, žaiskit su vaikai ir būkite vaikais. Tada atgausite jėgas ir energiją. Sekantis ženklas mergelės. Mergelės šiais metais, šiuo metu mergelėm yra pats sunkiausias periodas, kadangi juodasis mėnulis yra kur? Mergelėje. Tai kaipgi atsigauti aplamai, kaip atsigauti mergelėm? Ne šiuo metu, bet kuriuo metu išsiskyrus. Kuo daugiau švaros, kuo daugiau disciplinos, kuo daugiau tvarkos, kuo daugiau išbaigtumo darbų. Iki galo išbaigti bet kokį pradėtą darbą. Susitvarkyti savo stalą, susitvarkyti savo namus pedantiškai. Stengtis
savo emocijas, jausmus, nuraminti kasdien, švarinant namus. Tai be galo nurimsta tiek vyram, tiek moterim emocijos. Ką daryti dar mergelėm, ar ne? Mergelėm, jos yra kruopštukės. Ne krapštukės, o kruopštukės. Taigi, visi siuvinėjimai, visi dailės dalykai, mandalų piešimas, rankdarbiai, mezginiai, tai yra mergelės. Taigi, mielosios, jeigu norit save kažkaip pakelti ir atsistoti vėl naujai ant kojų, taigi nepamirškite tokių dalykų. Dabar bandykime eiti prie svarstyklių. Kaip atgauti jėgas po skyrybų svarstyklėms? Manau, kad svarstyklės yra tas tolerancijos, diplomatijos, aukštos vertybių skalės žmogus. Taigi, svarstyklės, jos dažnai svarsto. Ir dažnai atsitinka tai, kad svarstyklės nepriėmė sprendimų laiku ir vietoj, laiku būna vieniši. Svarstyklės. Būti, tai yra irgi oro ženklo atstovas, būti kuo daugiau lauke. Jeigu kankina neramios mintis naktį ir dieną, valyti, plauti namus. Geriausia valyti langus. Tai nurimsta emocijos, nurimsta jausmai ir nebe tokios baisios atrodo tos skyrybos, valyti stiklus, valyti veidrodžius. Svarstyklėm labai svarbu gražiai rengtis, parodyti save, pateikti, išlikti diplomatais, išlikti aukštą moralę ir patarčiau, kuo mažiau šnekėti apie buvusius santykius ir apie buvusi partnerį, moterį ar vyrą. Išlikti oriai ir kalbėti diplomatiškai ir etiškai. Svarstyklėm be galo svarbu graži apranga, stilinga apranga, taigi nepamiršti apsipirkti, jiem yra svarbu. Sportas vyram taip pat yra svarbu, moteris gali šokti, skaityti knygas, nelikti abejinga draugam, padėti draugam, draugiam, neužsidaryti vienam apmąstymuose, o judėti į priekį. Labai būtų gerai įsigyti šunį ar katį. Tai apie svarstyklės tiek. Dabar bandykim eiti prie skorpiono. Skorpionai tai yra tikrai drąsūs. Kartais jie patys pritraukia sunkius išbandymus tam, kad skorpionas dar labiau sustiprėtų. Skorpionam reikia daug sportuoti, daug judėti sporto salėse, tolimos distancijos, tolimi plaukimai, praplaukti iki kilometro dviejų per dieną ir aš garantuoju, nurims visos emocijos ir išlengvės galva. Nuo minčių turiu omeny. Taip pat skorpionam tinka rizikingas sportas kaip kaitavimas, kaip tolimos distancijos, rizikingi važiavimai motociklu, ilgos ir sudėtingos kelionės automobiliu, slidinėjimai ekstremalūs, juos užgrūdina, jie atsigauna ir jiem tai yra nurimimas. Jie tampa savimi, surenka save, kadangi juos valdo Plutonas ir Marsas. Tai yra dvi planetos, kurios be galo stiprios ir jų energija yra labai galinga. Ir jeigu jie nesportuos ir neis į tuos ekstremalumus, žiūrėti beje kriminalinius filmus, dramas, šitiem žmonėm reikia tokio adrenalino. Taigi, linkiu visiems skorpionam ne pakasti save, o tiesiog eiti ten, kur jūs turite būti.
prašau labai dalintis su šituo video su žmonėm, kurie yra skyrybų metu ar po skyrybų, ar skiriasi, ar jau yra įsiskyrę, bet sunkiai išgyvena skyrybas. Labai noriu tiem žmonėm, kai yra toks tamsesnis periodas, ar ne, tiesiog padėti, pagelbėti, kad jie atsigautų ir išliktų vėl savimi. Atgytų. Va. Skorpionam nereikėtų eiti į kerštą, nes mes žinom, kad skorpionai yra linkę keršyti ir linkę kartais kasti savo geluonių pačiam sau. Taigi, nekaskite kitiem ir nekaskite sau. Suvaldykite šitą tokią nemalonę energiją. Šaulys tai yra fainas, džiugus, palaimintas ženklas Dievo. Tie žmonės, kurie yra įkvėpti šaulio, šauliai yra patys įkvėpėjai ir jie moka įkvėpti kitus, uždegti šalia jų, kaip aš sakau, dvasinė ugnis, jie įkvėpia dvasingumo, jie patys yra pozityvus, uždegantis, todėl jiem geriausia atsigauti, pabūnant šalia Dievo, nes tai yra vienas iš brandžiausių ženklų šaulys, dvasingiausias ženklų šaulys. Ir šitiem žmonėm svarbu atsigauti kelionėse, keliauti. Kuo daugiau, jeigu leidžia galimybės, iš vienos kelionės į kitą kelionę. Jų stichija, tai yra ugnies stichija, o taip pat ugnis, laužas ir ugnis, laužas, dar židinys, žvakės. Tai yra jūsų stichija. Taip pat šauliukam visai yra gerai sportuoti, moterims šokti ir nepamiršti, kad pozityvumą skirti ne tik kitiem, bet ir sau. Atėjo laikas taikyti pozityvumą sau. Įkvėpti save, afirmacijos, meditacija, darbas su ugnimi. Jeigu trūksta kažkokių žinių, visada kreipkitės. Padėsiu, rašykite, stengsiuos atrašyti, jeigu ne, užsukite į konsultaciją. Toliau, po šauliukų seka, kągi, užsigrūdinės, tvirtas. Ožiaragis. Ožiaragim, tai tarsi būna užsidarimas vienatvėje. Atsiskyrimas nuo viso pasaulio. Ir atrodo, kad gyvenimas po to tikrai taps geresnis. Mėlieji, šiuo metu nereikia jums užsidaryti. Jūs ir taip esate linkę į vienišumą. Tai dabar jums kaip tik reikėtų eiti į bendrystę, bendrauti. Bendrauti su vyrais ir moterims, su draugais. Atrasti naujus hobius. Tačiau nepamiršti meditacijos, nepamiršti kalnų. Nes ožiaragis tai yra tvirta, stabili, nepastumiama energija. Tai yra tarsi kalnas, kalnagubris. Tai žmogus, į kurį gali daug kas atsiremti. Taip pat ožiaragiam žygiai į kalnus, žygiai po Lietuvos kalvelės ir kalnus, žygiai su šiaurietiškom lazdom, žygiai su slidėm, jeigu yra žiema. Taip pat labai gerai atsiskyrimo ritualai visi, ar ne, tokios praktikos, kur tylos praktikos, jiems labai tiktų. Tačiau nesistengti užsidaryti ir būti vieniem. Tylos ritualai, kvėpavimo pratimai, meditacijos, atleidimo, paleidimo meditacijos. Tai yra ožiaragė. Ir nepamirškim, kad sportas ožiaragė yra svarbus. Taigi sportuokime. Eikime toliau prie tokio optimistiško, įkvepiančio ir uždegančio ir nesgi žinom, kad yra toks vienas geras, labai labai ženklas. Vandenis. Tai yra įžvalgos,
tai yra naujovės. Žinot, mes gyvenam vandenio eroj dabar ir šitiek daug yra. Mobilieji keičiasi, auga kiekvienais metais, tik spėk atsinaujinimus turėti, žiūrėkit, tas pasikeitė. Technologijos šitos atsinaujina, tik tai spėkime, tai yra technologijų amžiaus žmogus, kuris iš tikrųjų juda koja kojan kartu su technologijom. Taigi vandeniai. Vandeniam yra labai svarbu iš tikrųjų ta oro stichija, gyventi su pozityvumu, žengti koja kojan su pozityvumu. Jie yra tie žmonės, kurie be galo svarbu laisvė. Jeigu vandenį uždarysi, arba jeigu vandenis užsidarys vienatvėj, turėdamas vieną kitą draugą, ne, tai ne jų stichija. Geriausia jiem atsistatyti būnant su draugais, bendraminčiais, kolegomis. Taigi, vandeniai į draugystę, į bendraminčių draugystę, į iš tikrųjų žmonių, kurie jūs palaikė, kurie buvo su jumis kartu, atsirinkite tuos žmonės ir būkite su jais kartu, keliaukite su jais kartu. Organizuokite žygius, organizuokite pasibuvimus kartu, draugijoje, organizuokite pirtis, jūs esate puikūs organizatoriai. Taigi, per organizacinius dalykus jūs atsigausite ir jum, ir jūsų artimiesiam vėl galėsit skleisti gražią, palaimintą buvimą kartu. Žuvis. Kągi, žuvytės, šiuo metu yra geras periodas, jūsų žuvise eina tranzitas ir dar ilgais, Neptūnas tai valdanti jūs planeta. Kaip atsigauti žuvytėm, jautriosiom žuvytėm, kaip ir vėžiukam. Taigi, žuvytės mielosios, vandens stichija, taigi prie jūros pabūti, na blogiausio atveju prie ežero, paplaukioti. Yra žuvyčių, kurios tiesiog nenori plaukti. Išmokite plaukti per tą periodą. Žuvis, kurios nemoka plaukti, reiškia, neturi savo stichijos. Arba bijo plaukti ir yra skendusios. Mielosios, yra krūvam puikių mokytojų, kurie išmoko net pagalį sustingusi plaukti. Ir jūs tikrai išmokys. Tai kaip tik atėjo jūsų periodas.